Kauno Žalgirio organizaciją papildė naujas treneris. Nuo šiol Kauno Žalgirio dubleriams vadovaus 35 metų specialistas Mantas Šernius. Strategas dirba ir Lietuvos moterų krepšinio rinktinėje. Be to, treneris anksčiau yra dirbęs Lietuvos moterų krepšinio lygos bei Lietuvos krepšinio lygos klubuose. Vadovavo Lietuvos vaikinų jaunučių rinktiniai. Perėmė Žalgirio dublerių komandos vairą, Mantas Šernius apie naują karjeros iššūkį dalyjosi mintimis su Žalgiris TV. Tas pasiūlymas buvo tikrai netikėtai, nes manau, kad Žalgirio vadovybė žinojo, kad aš dirbu su moterų rinktinė. Ir viena iš taisyklių buvo iškelta Lietuvos krepšinio federacijos, kad aš ir toliau tęsiu darbą moterų klube. Bet kadangi situacija tokia, kad su moterų krepšinio darbais nėra labai gera, ir ačiū, kad Žalgirio vadovybė susitarė su Lietuvos krepšinio federacija, sudarė man galimybės šį sezoną pabaigti Žalgiryje ir kartu galėčiau vis dar išlikti moterų krepšinio rinktinės treneriu. Vienas iš tokių mano ir buvo, kodėl aš einu į darbą šitą, kad tikrai ne vienas veidas pažįstamas. Yra komandoje žaidėjų, kurie nebuvo rinktiniai, bet būdamas jaunučių rinktinės treneris, aš metus buvau labai gerai prasiskautinęs visus žaidėjus ir dauguma jų buvau net palietęs. Dėl to žinau, kaip smagiai tas darbas vyko vasarą. Aš tikiuosi jį ir pratesti Žalgirio klube su jau man gerai pažįstamais veidais. Taktika yra labai aiški. Tai yra jau šankstos nustatytos taisyklės vyrų pagrindinės komandos. Mes stengiamės ir supratau, kad pagrindiniai prioritetai yra įvesti žaidėjus, kad jie, jeigu tie žaidėjai, kurie treniruojasi su pagrindinė komanda, kad jie neiškristų iš konteksto ir padėtų ir nesugadintų Šarūnų Jasikevičių treniruotės. Tai pirmiausia yra susipažįstama su taisyklėm krepšinio, vėliau norima iš tų krepšininkų padaryti ir žmonės. Jie kartu gyvena vienoje vietoje, kad jie laiku eitų miegoti, žinotų, kada kelti, žinotų, kada ką valgyti prieš treniruotę, ką po treniruotės. Visos tos taisyklės jom, kai kuriems žaidėjom atvažiavusiam iš kitų miestų, galbūt nėra labai žinomos. Dėl to tikslas pagrindinis, kad jie taptų profesionaliais krepšininkais, pažintų savo kūną, žinotų, kaip elgtis kiekvienoje situacijoje, žinotų, kaip traumų prevencija turi vykti, kaip darbas su savo kūnu. Vien žodžiu, susipažįsta su visom taisyklėm, ką pagrindinė Žalgirio komanda daro. Tai yra turbūt jau trečias sezonas, kaip Šarūnas Jasikevičius pradėjo treniruoti, tai kiek turėjau galimybės, kol neturėdavau klubų, visą laiką stengdavus tiek rytinėse, tiek karinėse treniruotėse stebėti. Ir man tai yra unikalu, gyvenant tam pačiam mieste, turėti tokį mokytoją. Tai turbūt palinkėčiau kiekvienam treneriui surasti tokį mokytoją, kuriuo tu tiki, kuriuo tu atpažįsti save, kai kuriuose situacijose. Tai man tai buvo labai tokia didelė motivacija ir perduoti savo dabar dublerių komandai. Tai, ką aš suprantu, ką Šarūnas nori iš savo komandos perteikti savo žaidėjams. We'll be right back.